Sveiki visi, šiandien labai specifinis video visiems, kurie nori teisingai atsidaryti vertybinių popierių sąskaitą ir investuoti į VUA ETF, tai S&P 500. Pereisime per visą procesą, kuris realiai jums turėtų užtrukti iki 15 minučių. Priminimas, kad tai nėra rekomendacija, bet tiesiog paprasčiausi praktiniai žingsniai, kaip žingsnis po žingsnio investuoti į S&P 500 indeksą sekantį fondą. Visas procesas nuo registracijos pas Freedom 24 per nuorodą prašymę iki pirmos jūsų investicijos yra tikrai nesunkus, tad jei dar galvojate, ar tikrai sugebėsite, leiskite jūs nuraminti, tai gerokai paprasčiau nei tikėjotės. Nieko nelaukiam, šokam tiesiai į žingsnius. Pirmiausia, keliaujate į nuorodą prašymę. Tai bonusinė nuoroda, kuri papildomai duoda 30 dienų visiškai nemokamo platformos naudojimo. Reiškia, pirkimai, pardavimai yra visiškai nemokestinami. Po 30 dienų vidutiniškai planuokite išleisti apie 2,20 € už pirkimą. Tai visiškai normalu ir priminsiu, kad Lietuvos bankuose užsienio ETF-ai pasiekimi po daugiau negu 10 € už pirkimą. Tai skaitykite tik 5 kartus pigiau. Papildomas bonusas, jei jums daugiau negu 25 metai, gausite nemokamą akciją vertą iki $700. Tai ko tikėtis registruojantis? Kad būtų paprasčiau, turėčiau du dokumentus prieš pradedant. Tai pirmiausia, pasas arba asmens tapatybė kortelė, tai čia vienas iš jų. Ir antras, adresai rodantis dokumentas. Nepamirškite, kad atsidarinėjate vertybinių popierių sąskaitą. Labai panašiai kaip banko sąskaitą. Jums reikės patvirtinti, kad esate būtent tas, kas sakote. Lengviausia turėti paprasčiausią banko išrašą ir bonus taškai, jei jį turite anglų kalbą. Retais atvejais ši vieta truputį užkliūna. Kaip pavyzdys, aš Svedbanko klientas, atsidarau Svedbank sąskaitą, pasirinku sąskaitos išrašas, viršuje pasikeičiu kalbą į anglų ir pasirinku vienos savaitės informaciją. Paspaudžiu iškoti, pasirinku parsisiųsti kaip PDF-ą. Viskas. Šitas dokumentas ir įrodys, nes jis kampe turės mano adresą, kur aš gyvenu. Gerai, dabar spaudžiam ant nuorodos aprašymę ir pirmas dalykas, ką tikėtinai pamatysite, atrodys maždaug taip. Emilis arba ateityje Financial Lithuanians kviečia jūs pradėti investuoti su Freedom 24. Čianai suvedate savo telefono numerį ir momentaliai patvirtinus žinutę gaunate 6 skaičius, kuriuos suvedus keliaujate į kitą žingsnį. Čia suvedate savo e-pašto adresą ir sugalvojate slaptažodį. Sveikinu, jau užsiregistravote ir sekantis žingsnis jungtis prie sistemos. Prisijungti galite per web puslapį, tiesiog suvedus www.freedom24.com, bet tuo pačiu jums reikės telefono, kad galėtumėte patvirtinti tapatybę. Man šiaip lengviausiai veikia Freedom appsas ir sakyčiau, sekantis žingsnis yra parsisiųsti pačią programėlę tiesiog į telefoną. Tai parsisiunčiat ir prisijungiat suvedant savo e-paštą ir jau sukurtą slaptažodį, kurį sukūrėte prieš minutę. Sekantis 3 žingsniai. Asmenukė arba selfis, tai tiesiog nusifotografuojate save. Antras, nufotografuojate dokumentą, tai pasas bus iš vienos pusės arba ID iš dviejų pusių tiesiog nufotografuojat ir uploadinat. Trečias, PDF dokumentas įrodantis, kad turite adresą šalyje, kurioje registruojatės. Minėjau, kad banko pasirinkimas lengviausias, bet gali būti bet kokia komunalinė sąskaita. Viską įkėlus dažniausiai užtruks kelias minutės patvirtinti ir gausite e-paštu patvirtinimą, kad sąskaita atidaryta. Atsidarius sąskaitą, momentaliai galite ją pasipildyti arba bankiniu pavedimu, arba tiesiog kortele. Jei norite greičio, kortelė laimės. Bet akcentas, kad jį nemokama tik pirmas 30 dienų. Po to papildymas kortelė kainuoja apie 2% ir manau efektyviau bus tiesiog išnaudoti bankinius pavedimus, nes jie yra nemokami. Papildžius sąskaitą dar galime pasiimti akcijos bonusą. Pranešimas turėtų tiesiog iššokti arba nuėjus į pranešimų langą matysime, kad galime atsiimti nemokamą akciją. Tai čia tas bonusas iki 700 baksų. O dabar jau turint sąskaitą keliaujam prie papildomos informacijos. Standartiškai mėgstu naudoti web versiją, nes reikės suvesti daugiau informacijos apie save. Čia tas pažink savo klientą ir visa kita. Tai atsidarome naudoti sritį ir prie asmeninės informacijos užpildome investicijų profilį, V8 bent formą ir ekonominį profilį. Viskas turėtų užtrukti iki 10 minučių, bet įsitikinsite, kad po to neturėsite papildomų aliarmų. Sekantis žingsnis – apsiperkam investicijų. Šokam į praktinę dalį. Galite išsirinkti lietuvių kalbą, jeigu patogiau angliškai pirmin. Nueiname į prekybą, nueiname į paieškos sistemą, suvedame VUAA, kaip minėjau, S&P 500. Matome, kad vienas vienetas kainuoja apie $89 ir mes galime tiesiog paprasčiausiai suvesti kainą, pasirinkti vienetų kiekį, tarkime, aš noriu 2 vienetų. Pavedimo nustatymuose įsitikinam, kad nesiskolinam jokių pinigų ir jokių maržų nenaudojam ir pateikiam pirkimo užsakymą.
Voilà, tai taip paprasta. Tiesiog kainai pasiekus 89, sandoris vyks, aš tampu akcininku. Tai tiek, štai ir perėjome nuo pirmo paspaudimo iki investavimo į S&P 500. Nepamirškite pasinaudoti papildomomis nuorodomis aprašymė ir taip pat paliksiu praktinio eksperimento S&P 500 pavyzdį, kur galite stebėti, kaip periodiškai investuoju būtent į šį pasirinkimą kiekvieną mėnesį. Tai ką, iki kito karto. Thank you.